Užduotys tau sako, ten prie laiptų guli rusų kareivis. Šatskih. Sako, ten rusų kareivis kažkas guli, sako, negyvas, sako, tu nuvaryk iš kartyk jo, pažiūrėk, gal dokumentus ką nors surasi. Ir aš atsimenu, nuvarau, guli, negyvas. Nu, aš, nu, medicinos studentas, nu, tu lavonus matęs, bet nenušauto žmogau, žinai. Mm-hmm. Šiaip žiūri, taip, žinai, pradėjo taip po kišenės landžiai, ten buvo keletą kapeikų, tušia apkaba. Ir viskas, jokių daugiau dokumentų, žinai, jis man sako, Raivis sako, pakiškit, sako, paslėpkit tą lavoną, ten, žinai, po laiptais. Mm-hmm. Nu ir ten toliau, žinai, ten bardakas, ten žmonės veža, taip toliau. Paskui staiga bachą tvaro, nu, ta tokia buhankė, žinai, nu, su kareivė, žinai, ir toksai. Laidariame Meistro namai.